dalyvauja įvairiuose stovyklose ir panašiai, na, bet joms tik sukako, va, dar buvo prieš 2 savaites 12 metų. Ir, na, aš tikėjausi, kad jos jau čia pakovos neblogai, bet kad va, viena iš jų patektų net į finalą, tai yra, manau, pati didžiausia staigmena. Ir 13 metų už ją anksčiau finale galošė tik mūsų Rūta Paškauskienė, kuri 12 metų yra iškovojus, na ir mano sesutė, Laima Balaišytė, kuri beros gal 11 metų jau žaidė. Tai taip, kad ten prie visų šitų mūsų lyderių ir tikėsimės, kad iš jos išauks šis bei tas ateityje. Na va, ir mančas prasideda, Eglė Stuskytė, kaip žinome, patyrų sportininkė, Lietuvos čempionė 2 kartus, praeitų metų čempionė. Na, Eglė šiaip kiek stebėjo, biski silpnokai atrodo šiuose varžybose, sirguliavo savaitę prieš tai, treniravosi mažai. Na, bet jos klasė yra žymiai aukštesnė yra ir be abejo ir Liškytai. Čia yra, reiškia, Kornelija. Dvi sesutės, dvynės, jas atpažint, dar aš jų neskiriu irgi taip pat. Na, pažiūrėsim, kas čia bus. Šiaip kovos didelės, aš nelabai tikėčiausi. Eglė vis tiek yra beveik 200 pasaulio žaidėja. Siekia ten patekti, ar ne? Siekia ir netoli to 200 randasi, taip kad tai yra vis tiek, tai yra ganai aukštas jos reitingas, visa kita. O Kornelija dar tik pradedanti sportininkė, na, bet pasižiūrėsim, kasgi čia bus, kas čia vyks, negali sakyti, jeigu Eglutė reiškia, tikrai atrodys, pusfinalyje jin atrodė gan prastai, prieš Baškutytę laimėjo tiesas, bet sunkiai, 4-2, paprastai jin laimėdavo 4-0 prieš to lygio sportininkės. Ir pernai metų finale. Taip. Vienu žodžiu, tai va, pasižiūrėsim, mūsų mažytai nėra ko prarast, kaip sako. Nėra ko prarast ir tokiais momentais, jeigu atsiranda psichologinės problemos pas vyresnius sportininkus, tada reiškia, ir jaunesni gali nustebinti. Kažkas tai gali gautis. Nu va, puikus taškas apsikeitimais, reiškia, suktais kamuoliais, Eglė yra kairė rankė, reiškia, žaidžia per dešinę pagrindę savo atlieka sudėtingus vadinamuosius top spinus. Ir iš kairės žaidžia su vadinamais dantukais ilgais, kurie irgi labai nepatogus priešininkam. Su jais bando apgauti sportininkus, taip kad, na, tas stilius jos nelabai, ypač jaunom sportininkėm, nelabai tinkamas. Na, bet pažiūrėsim, 4-7 kol kas. O čia, nu va, jos bando, bet, kaip sakant, kol kas patyrimas pirmauja. Prieš jaunystę. Ana, kalbėjo prieš šią finalo dvikovą su abiejų sportininkų, ta pačia trenerė Jolanta Prusienė, ir minėjo Jolanta Prusienė, kad buvo nustebinta pati Eglė Stuckytė, kad žais Kornelija Riliškytė finale, ir sakė, Eglė, kaip čia bus dabar trenerė, ar jie nustebins Kornelija dar sykį ir finale? Na jau, na, sakau, neturėtų nustebinti finale, vis tik tai klasių skirtumas yra didelis, čia be abejo, ir kaip sakau, ir būtent jaunoms labai sunku su Eglė žaisti. Kaip ir matom, kol kas tikrai gražių taškų sužaidė ir Kornelija, bet rezultatas 5-9. Dabar ir 9-6, taip? Jo, 9-6 ir na, sakau, tik tiek, kad Eglė nėra geriausios formos, nėra geriausios, tai aiškiai matosi ir dėka to Kornelija gali, nu, manyčiau, vieną kitą setą laimėti. Na, bet patekimas į finalą, jaunai sportininkai yra, žinoma, jau ir ateičiai tas geras postumis į priekį, toliau varžantis. Be abejo, tai čia yra, kaip sakau, didžiausia sensacija ir čia nėra ką šnekėti. Ir Eglutė, va, prieš tai servo nepadavė, 10-8, nu, distancija yra nedidelė, viskas gerai. Jaunoji sportininkė dabar, jos padavimai gale, na, pasižiūrėsim, 8-10. Na va, kištelėjo dantukus tuos vadinamosius ilgus ir apgavo. Apgavo jauną sportininkę, 11-8, pirmas setas. Pirmas setas baigėsi, taip. Tai galim pasinaudodami pristatyti, reiškia, Eglė Stuckytė. Na, šį sezoną jinai žaidžia 2 net lygose, žaidžia ir Švedijoje. Ir aukščiausioje lygoje, ir Prancūzijos 3 lygoje. Kaip viskas spėjo taip, Eglė?
Na, aišku, čia dėl finansų. Taip. Tai atvirai šnekant, be abejo, nes žaidimų Švedijoje nėra tiek daug. Tai nemažai ir kitų sportininkių derina tas abi dvi. Na, kartais sutampa turai, tai tenka rinktis, reiškiasi. Be abejo, Švedijoje jai reikia dalyvauti, nes ten aukščiausia lyga, jų komanda pirmauja. Ir Halen irgi tokie aukščiai, kol kas be pralaimėjimų einas. Va. O jaunoji mūsų sportininkė... Nesiveržo Švedijos lygoje. Dar kol kas lygose jokiuose nežaidžia, išskyrus Lietuvos. Lietuvos lygoje žaidžia ir, kaip sakant, bet kaip minėjau, ir jinai atrinkta į Eurotalentų programą. Buvo atrinkta iš viso tik 11 sportininkų dviejų amžiaus grupių, kartu su berniukais. Tai abi dvi sesutės pateko į tą Eurotalentų programą, tai išties yra mes tuo džiaugiamės, palaikom irgi asociaciją, mes ką galim padėti. Mes tai ir darom, reiškia, turi treneriai išauginti jaunuosius talentus, toliau mes padedam, kad jie dalyvautų visose stovyklose, viskas. Na, bet dabar žiūrim. 3-1 kol kas antrajame sete, pirmauja Kornelija ir Ryliškytė. Drąsiai antrą setą pradėjo, 3-1 pirmauja. Va, užgaudė. Dar kartą. Vėl su savo behentu vadinamuoju, reiškiasi, apgavo iš pradžių fuksiukas, kaip vadina, o paskiau ir 3-2. Na, labai trumpai galime užsiminti, kaip sekėsi sportininkėmis pusfinalyje. Taip minėjote, Rimgaudai, kad Eglė rezultatų 4-2 nugalėjo Ugnę Baskutytę, Kornelija ir Ryliškytė taip pat rezultatų 4-2 įveikė Vitaliją Venskutę. Žinoma, visos sportininkės, su kuriomis varžėsi Kornelija, buvo vyresnės. Čia jau net negalime kažko kito pasakyti. Be abejo, ir aštuoniukė jinai laimėjo 4-0 prieš Martinkę. 4-0, tai irgi prieš patyrusią sportininkę. Toliau pusfinalyje jinai prieš Venskutę pirmavo 3-0. Irgi tai tas stebina, nes iš ties paskiau taip, Venskutė pasipriešino, padarė 3-2 ir netgi pirmavo 10-7. Ir būtent tuo momentu Kornelija sugebėjo laimėti. Pralošinėdama 7-10 rodo jos psichologinės savybės. Na, bet dabar žiūrim, kaip aš, gal ir bus tas setukas, kurį pasims, reiškiasi, 6-3 buvo, 6-4. Na, trenerė Jolanta Prusienė minėjo būtent apie tą pusfinalio dvikovą prieš Vitaliją Venskutę, kad reikėjo netraminti Korneliją. Sako, Kornelija jau pradėjo galvoti apie tą pergalį anksčiau laiko. Tai va, su jaunom sportininkėm galbūt taip ir yra, kad neperdegtų tuo pačiu neparankiausiu momentu. Na, tai ten su Venskutė galėjo būti, nes 3-0 jis pirmavo ir taip, bet be abejo, Venskutė yra patyrusi sportininkė, jinai rinktinės mūsų narės, atsovavus pasaulio Europos čempionatuose, taip kad iš ties pergalė prieš Venskutę, tai yra labai puiki ir Kornelija iš tiesų, sakau, čia didžiausia sensacija yra ir niekas nesitikėjo, kad jin taip toli nuės iki pat finalo ir tai jau, kad jin finale šiandien tikrai, tai treneriai Garkauskiniai reiks priimti sprendimą, nes greitai 25 mes jau išvykstame į Kvalą Lampūrą, Malazijoje, pasaulio čempionatas. Komandinis čempionatas. Jo, komandinis. Būtent Rūta žaidžia, Stuckytė, dvi vietos ir aplamai jau buvo aiškios ir iš anksto, jo. Net ir bilietus jau mes nupirkom. Dvi geriausios reitingo sportininkės. Jo. O trečia vieta priklauso nuo žaidimo čempionate mūsų. Na va, bet kol kas 8-5. Ar nebus tas setas, kur minėjom, kad porą setų gali jinai pasiimti, bet be abejo, Eglė patyrusi sportininkė dar nieko nereiškia. 6-8. 6-8. Taip, Eglė kol kas atsilieka antrajame sete ir... Jos padavimas iš karto bando atakuoti ir narčio. Be abejo, jos padavimai yra irgi sudėtingi. Ir varžybose aš net nežinau, ar jos yra susitikę. Ko gero, tai gal net pirmas susitikimas. Treniruotėjai. Tikriausiai taip. Taip, kadangi dažnai pasitaiko, kad Eglė atvyksta į treniruotę, kada žaidžia ir... Na, trenerė Prusienė paprašo, kad pažaistų su jaunesniom auklėtinėm. Na, bet 9-7. 9-7 ir servai Kornelijos. Va. 10-7. Na, Eglutė kol kas žaidžia kažkaip galvoja, nu kaip man čia žaisti su tuo vaiku.
Ką čia man daryti? Na ir va taip ir gaunasi. Na, svarbiausia, neprisižaisti su tuo vaiku, nes tas vaikas paima savo pirmąją setą, pirmąją pergalę. Va, tą setuką, kur sakiau, kad gal vieną kitą laimės, na, gan greitai pasiėmė vienas. Na, tęsiant toliau, tai apie reiškiasi, kaip kur kas jo žaidžia, tai sesutės abi dvynės, abi, ką reikia pažymėti, jų charakteriai puikus. Noras laimėti, ir akys dega, visa kitka, klauso trenerių. Dabar, kaip matote, trenerės nėra, nepasakinėja nei vienai, nei kitai. Na, būtų keista, jeigu vienai pasakinėtų, kitai ne. Na, taip jau nebūna, už tai turi pačios galvoti, pačios priimti sprendimus. Tai pažiūrėsim, ką kaip jos galvoja savarankiškai, reiškiasi, taip pat bus matyti, reiškiasi. Na, aš įsivaizduoju, tikrai nelengva užduotis Jolantai Prusieniai. Gali duoti patarimą ir vienai ir kitai sportininkai, bet reikia likti nuo šalyje. O Kornelija Ryliškytė trečiąjį setą pradeda pirmuoju tašku. Puikus taškas. Kamoliukas išsilaikė, reiškiasi, na, bando atsargiai. Į Kornelija žiūrėti kamolį, va, nes svarbiausia, kad nuo kairės. Eglės Tuskytės nedarytų klaidų, jau apsiprato, žaidžia atsargiai, atsitraukia, prieina, kas svarbiausia, kojom prieiti prie kiekvieno to taško, viskas, kad dirbtų kojos gerai, na ir va, 2-0, na, patogus, kaip lauko tenisė sako, nepriverstinė, reiškiasi, klaida, nu ir mes taip galim sakyti. Na, ir dar vienas dalykas. Kornelija galbūt yra emocingiausia sportininkė iš tų, kurias bent jau man šiandieną teko matyti. Jos tie riksmai po kiekvieno laimėto taško gali išmušti iš vėžių. Abi dvi sesutės, jos taip, jos užsiveda, kaip sakau, akys dega ir viskas. Ir jei autoritetų nėra, vat, reikia Eglei pasimti tuos taškus, niekas jai nepadovanos. Ir jeigu jinai truputį pasimes, arba kaip sportininkai sako, mandražas trupučiuką, pradeda rankutį drebėt. Va, šia tau. Wow. O dieve, man atrodo, čia Eglė Suskytė bandydama paimti tolimą kamuoliuką, buvo apgauta varžovės, tačiau ir... Dar ir trauma, taip. Nereikia daryti tokių šuolių, jau geriau atiduotą tašką, nes gali liūdnai baigtis. Tuo labiau, kad pas ją problemų jau buvo, prieš pusantrų metų kelio operacija daryta. Eglė, nu, ne visai pasiruošus šiam čempionatui, nes per kalėdas nežaidė bent 3 savaites, nes buvo vanduo vėlgi susikaupęs jo kelyje. Na ir gydėsi vaistais ir gydytojai neleido bent žaisti 3 savaites, dabar vėl sirguliavo. Na ir matosi, kad jo žaidimas yra, na, toksai, matau, 60%, tai ką jinai gali ir. Na, tai jaunoji sportininkė gali tuo ir pasinaudoti, na, pažiūrėsim. Tiesa, kol kas Kornelijos žaidimo arsenale vėl buvo ta nepriverstinė klaidelė, kaip mes sakome, bandydamas servuoti, tiesiog nepataikė kamuoliuką. Ne, nu, tai taip atrodo iš pirmo žvilgsnio, nes nori sužaisti aštriau, iš padavimo priimti, o tada turi truputį rizikuoti kartais ir atrodo iš šono, kad tai viskas taip lengvai, bet turi pradėti, turi pats iniciatyvą turėti savo rankose. Nu, Eglė pamažu perima iniciatyvą trečiajame sete. Apgavo. Vėl iš kairės trumpai su dantukais už tinkliuko numetė ir toliau jau atsisuko ir kaip sako, technikos reikalas toliau jau tik buvo. Įdomu, kad po to traumos epizodo, kuris vos baigė traumą, Eglė perima iniciatyvą. Lyg ir supykusi ant savęs. Nu, turbūt. Jau pradeda kažkaip žaist jau panašiau šiek tiek į save, nes antras setas buvo visai prastas. Ne, va, nu, turbūt jau jinai taip jau nutarė, kad reikia čia tuos reikalus tvarkyti rimčiau. Taip, žinoma, ilgesnį laiką leisi savo varžovai pajusti tą žaidimo skonį, vėliau jau gali būti tik sėkmės reikalas, kas laimės. O čia rezultatas jau 9-4 trečiajame sete ir lieka labai nedaug iki dar vienos senos sportininkės pergalės. 9-5. Na taip, be abejo, tai žaidžiame iš 7 setų, iš 4 laimėtų. Taip, kad dar čia vienas kitas setas vėlgi bus. Ir kaip sakau, vieną kitą setą gali Kornelija, bet aplamai be abejo. Čia yra meistriškumo didžiulis skirtumas ir nereikia net norėti. Reikia dar jom fiziškai sustiprėti, galingumo
Be abejo reikia visą kitką, kad kamulio sukimas būtų stipresnis ir panašiai. Bet na, reikia atkreipti, kad puikiai juda, visą kitką, noras ir dega akis, kaip sakau, viskas puiku, o toliau viskas ateis. Na, abi dvi sesutės yra smulkaus, labai sudėjimo. Ir taip žiūrėsim, kaip čia bus su tuo augimu, kiek jos, bet tikrai jos, ne, čia toks kiniškas variantas. Jo, kinės būtent, visus dažniausiai tai yra smulkus sudojimas, viskas labai gerai. Tas medardas ten keičius, pavyzdžiui, išaugo iki 1,96 m, tai tas yra jau nebūdinga. Ir dar nebaigia aukti. Nebūdinga ir čia yra jau ne visai gerai stalo tenisui, be abejo. O jos būtent tas ir ūgis viskas ir sudėjimas tikrai yra puikus ir manau, dabar, kadangi, kaip minėjau, atrinktos yra abi dvi sesutės į tą Euro talentus Europos, bent 4 stovyklos per metus būna įvairiose šalyse, tai tuo ir trenerė tobulėja jų, Jolanta Prūsienė, ir pačios sportininkės tobulėja. Na ką, ir dabar ketvirtasis setas, kol kas po pirmųjų trijų setų, pirmauja Eglė Stuckytė rezultatų 2-1, ji laimėjo po prieš tai pralaimėto seto trečiąjį setą, ir dabar ketvirtasis setas prasideda dar vienu Kornelijos ir Ryliškytės taškų. Na, Kornelija nusiteikus kovoti šiaip, na ir reiškiasi, ne, tas pas panašus, kai buvo praeitam sete, aukštas kamuoliukas pakeltas ir... O, puikiai pristato galingą Eglės top spiną. Tikrai gražus taškas. 2-1. 2-2. Vos tik Kornelė bando ramiai paduoti Eglė iš karto, kaip žvėrysi pulimo skubą. Ir du daugai. Suprato jau po to seto, kad čia jau... Prisijokau per daug. Negalima išdykauti negalima. Kornelė nenusiteikus, va. Puikus toks spinas iš kairės pusės ir 3-2 išnaudoja beveik kiekvieną progelę Kornelija. Na, jai prarasti tikrai nėra ko. Eglutė, sakau, gali nebent morališkai trupučiuką. Na va, vėl 4-2 ir negalim atsipalaiduoti, reikia žaisti truputį, tik atsipalaiduos ir iš karto taškeliai į kitą pusę rieda. Taip. Na, Eglė atakuoja 4-3. Na, taip, čia priėmė padavimą prastai. Užsikėlė Eglė į vidurį stalo ir ten jau buvo technikos reikalas tik tai. Va, dabar geriau į kairę pusę ir... Na, Eglė, aišku, irgi daro labai daug klaidų, jei nebūdingų daro. Taip, kad Kornelija yra šansukas dar vieną setuką pasigauti galbūt. Na, 6-3, 1-2, 6-3. Va, vėl tokia klaida. 7-3. Na, 7-3. Ir kad jeigu 2-2, tai įtampa išaugs. Galime prisiminti praėjusiu metų finalą, kuriame Eglė Stuckytė rezultatų 4-0 sutriuškino Andželiką Petrauskienę. Taigi nėra tokios lengvos kovos šiemet jau. Be abejo nėra. Ir kaip sakau, Eglė yra ne visai formoj, bet dar nereiškia, kad ir šį setą jinai padovanos. Manau, kovos iki galo ir patyrimas gali truputį ir padėti jai šioje situacijoje. Čia net Eglė net nereikėtų aiškinti, kad rezultatas 2-2 ir 3-1 jau yra visiškai skirtingi scenarijai finale. Be abejo. 3-1 ten jau prasidės formalumai, o 2-2, tai dar kova lauktų prieš akį. Na va, 6-7. Ir jau 3 laimėti Eglės taškai išėlės. Jo, bet iš Kornelijos kovos šūkis ir toliau reiškiasi. Viskas vyksta emocingai. Na va, prašau, po savo padavimo, jeigu aktyviai nepriima arba trumpai ir iš karto iniciatyvą atiduoda Eglė. Na, tas Kornelijos entuziazmas užkrečia, manau, ir žiūrovus, nes, manau, atsiranda vis daugiau Kornelijos meistro fanų. Nu, tai be abejo, visi palaiko ir norėtų, kad būtų dar viena sensacija finale. Antraštės jau yra su Kornelijos patekimu į finalą, dabar reikia dar stipresnės. Jo. Na, bet jau Eglutė supyko irgi ir išlygino 8-8. 8-8. Ir dabar padavimai kieno? Kornelijos. Na va, jeigu pasinaudo savo padavimais,
Tai dar kova bus. Ai, ne, ne, nustumė iš Bekento labai plokščiai nepatogiai. Va, taktinė pertrauka daro. Kornelija pasitaisė kojines. Viskas gerai. Gudrus pažaidimai jau tokiame amžyje. Jau kaip patyrę daro dažniausiai žaidėjai. Va, va, puikiai, gražina, puikiai. Šaunuolė, gerai priešinasi, puiku. Na, bet... Eglutė 10-8, vis tik tai, kaip sakėm, 3-7 dar nieko nereiškia. Ir dabar Eglės padavimas, galbūt pergalingas? Jo, pergalingas. 3-1. Na kągi, Kornelija kovojo, rezultatas buvo trečiajame, ketvirtajame sete ir 7-3, tačiau nepavyko išlaikyti pranašumo ir Eglės spurtavusi 8-1 sugebėjo iškovoti dar vieną pergalę, jau trečią. Ir lieka galbūt ir paskutinysis setas, kas ten žino, penktasis. Taip. Na tai va, tai mergaitės, ką noriu dar pasakyti, reiškia, Emilija, kita sesutė dvynė Emilija. Na ir prieš pusę metų jinai buvo, na, truputį geresnė, kaip skaitėm visą kitką. Pavyzdžiui, važiavo netgi su ta Europos rinktinė, kur viena tik galėjo sesučių. Būtent Emilija važiavo į Kiniją, į Šanchajų, ten buvo stovykla, varžybos vasarą praeitą, dvi savaitės. O dabar pusmetis ir viskas pasikeitė. Kornelija, sako, treneriai pasakė, na, trenerė taip nebus, kad mano sesutė važinėtų ten į kažkokias stovyklas jo. Aš čia viską patvarkysiu maždaug. Dirbsiu dar daugiau ir iš tiesų. Dabar jos pažanga stipriai pasijautė, tais mėnesiais čia ant akių, 3-4 mėnesiai. Ir kaip matom, jinai žaidžia finale. Taip, kol kas penktojo galbūt ir lemiamo seto rezultatas 1-1, Kornelijos padavimai. Na, Rimgaudai, dar apie tokias mini staigmenėles. Prieš šį čempionatą buvo rašoma, kad galbūt vienintelė Eglė Stuckytės pilna vertė varžovė gali būti Aistė Macaitė. Jos mes finale nematome. Ar tai irgi staigmena? Na taip, čia negalim pavadinti staigmena, nes be abejo pralaimėjo Venskutį. Dabar nežinau, 4-2 berods ar 4-3. 4-2. Buvo įtemta, jeigu pažiūrėsim ten skaičius, be abejo visi setai buvo įtemti. Visa kitka, na, o kaip sakiau, Venskutį yra tikrai sportininkė. Patyrusi, žaidžia už rinktinę, lygiai taip pat kaip ir Aistė. Taip, kad čia jokios staigmenos nėra, paprasčiausiai aš maniau, kad na, paskutiniu metu, nes Macaitė prieš 3 savaites laimėjo topą, dar vyksta toks turnyras suaugusiam top 12 ir ten jin užtikrintai, berods net po 4-0 įveikė visas varžovės ir ryškė persvarą, na tai aš taip ir galvojau, kad ir čia jin iki finalo turėtų atkeliauti. Na, bet Venskutė galvojo kitaip ir jinai į finalą, na, paskiau Kornelija galvojo dar kitaip. Nu, ir taip ir vyksta, kaip sako, kamuolys apvalus. Na, nuo to tik įdomiau, žinoma, aš tikrai. 4-1, jo. Dar Kornelija, aišku, toliau jim kovos iki galo, viskas, bet. Iš Eglės veido mimikos galime suprasti, kad jinai nori, kad šitas finalas būtų kuo greičiau pabaigtis į jos naudą. Taip, be abejo, jei kažkaip tai irgi Eglė negali ir pilnai atsiskleisti irgi tuo pačiu, nes kaip sakiau, toks požiūris lyg tai žaidžia, na, su vaiku truputį čia stipriai mušti gal nepatogu, gal kažkas tai, va, tas truputį trukdo, be abejo, jei pirmuose dviejose setuose ten. Tuo pasinaudojo ir setuką laimėjo. Na, bet dabar jau viskas grįžta į savo vietas. Esame finišo tiesiojoje, kaip sakoma. Esam finišo tiesiojoje ir šitoj vietoj reiškiasi, na, iš tiesų viskas turėtų baigtis jau po šio seto 6-2. Eglė jau tikrai neturėtų jos paleisti. O, na va, kai jau atsipalaidavo, tai iš kairės puikus smūgis, toksai retas. Uraganinė tokia, iš karto. Valant nuo stalo, na ir... Jo, 8-2. Taip, atrodo, Kornelija jau pamažėlė ir blėsta tas entuziazmas iš jos. Nebėra tų šūksnių, tačiau... Tai, nu, jau sunku. Sunku, 2-8. Jau praranda po truputį, kaip sakant. Na, bet jeigu dar taškelį kokį laimės, manau, dar išgirsim. Išgirsim vėl entuziazmo šūksnius. Nu, kągi. 3 taškai ir galbūt jau paaiškės šių metų Lietuvos stalo teniso asmeninio čempionato čempionė. Ir 2 taškai
skiria nuo tokio titulo Eglė Stuckytė. Eglės padavimas. O, puikus pers. Puikiai. Persukimai, albūdų, na, puikus taškas, gražus. Na, viena iš gražiausių finalo. Iš jų galima, tik paploti galima jaunąjį sportininkį. Šaunu, viskas gerai su ją. Tai treneriai dabar bus dilema, kągi daryti. Trečias numeris, kaip minėjau, už komandą, na, antra vieta Lietuvos čempionate. Rimtas pareiškimas. Rimtas pareiškimas ir svarstytinas. Svarstytinas, kad jau ją įtraukti į komandą. Kągi, viskas. Eglė Stuckytė tampa šių metų Lietuvos stalo teniso asmeninio čempionato nugalėtoja. Finalo dvikovoje rezultatų 4-1 po 5 setų kovos. Įveikdama 13-metę Kornelija Ryliškytė. Tačiau Kornelija šypsosi, Kornelija yra patenkinta. Ji tampa didžiausia šio čempionato sensacija. Na, Rimgauda, jūsų mintys. Ne, nu tai kaip jau minėjom, čia yra didžiausia sensacija ir tiek tarp vyrų, tarp aplamai ir moterų. Ši yra ir tai šaunus jos pasiekimas, na, o Eglė, kaip sakant, pateisino favoritės savo vaidmenį, nors ir nebūdama aukščiausioj formoj, vis tiek tapo trečią kartą Lietuvos čempione. Per pastarosius 4 metus Eglė jau trečiąjį kartą, kaip sakė. Rimgaudas tampa čempione ir plojimai žinoma Jolantai Prusieniai. Dvi jos auklėtinės žaidė finale ir šioje dvikovoje stipresnė buvo Eglė Stuckytė. Na, o jau visai netrukus įvyks ir vyrų finalas. Mes darome labai trumpą pertraukėlę ir netrukus grįšime į tiesioginį Delfi TV transliacijų eterį. Likite kartu. Tyras gurkšnis gamtos. Tyras gurkšnis gamtos. Žalia giria.
Tyras gurkšnis gamtos. Žalia giria. Tyras gurkšnis gamtos. Žalia giria. Tyras gurkšnis gamtos. Žalia giria.
Tyras gurkšnis gamtos. Žalia giria. Tyras gurkšnis gamtos. Žalia giria. Thank you.
Taigi atėjo laikas ir vyrų finalui. Kviečiu ruoštis Alfredą Udrą ir Medardą Stankevičių. Atkeliaukite prie stalo. Finalo teisėjai Vincas Pranskaitis, tarptautinė kategorija. Marinas Kazlauskas, nacionalinė kategorija. Taigi dar kartelį sveiki visi Delfi TV transliacijų žiūrovai. Priminsiu, kad jūs stebite Vilniaus Tauro sporto mokykloje vykstantį Lietuvos stalo teniso asmeninį čempionatą. Mes jau turime vieną laureatę, tai yra moterų finale laimėjusią Eglę Stuckytę, kuri po kovos 4-1 įveikė 13-metę Korneliją Ryliškytę. Na, mes kartu su mano kolega Rimgaudu Balaiša, Lietuvos stalo teniso asociacijos prezidentu, kalbėjome, kad jau vien 13-metės patekimas į finalą buvo didžiulė sensacija, taigi jos pralaimėjimas finale nebuvo staigmena. Na, tiesiog, na, taip kaip ir turėjo įvykiai susiklostyti. Nu, dabar vyrų finalas. Vyrų finale taip pat yra vienas labai jaunas sportininkas, Medardas Stankevičius, 15-metis, kurio varžovas bus 22 metų Alfredas Udra. Praėjusiu metu Lietuvos čempionas. Udra taip pat tapo ir 2012 metų čempionu, taigi galim šis sportininkas dar sykį tapti mūsų šalies čempionato nugalėtoju. Medardas Stankevičius savo ruoštų dar nėra tapęs mūsų šalies laureatu. Na ir Rimgaudai, jūsų prognozė šiam finalui. Ar Medardas gali pasipriešinti praėjusių metų čempionui? Na, pasipriešinti tikrai gali. Finalas yra finalas. Medardas jau pribrendęs tokiom kovom. Jis jau lygiai žaidžia su vyrais, kaip matome. Na, labai sunki buvo ketvirtfinalio jo dvikova vakar su Žeimiu, kuris paprastai irgi pas mus dažnai komandoje žaidžia trečiu numeriu. Ir išties buvo 4-3, ten 10-10 lemiamam sete, bet Medardas išlaikė ir pateko į pusfinalį. Šiandien lengviau aplošė Vilką 4-2. Ir dabar finalas. Be abejo, Udra jam pats nepatogiausias yra priešininkas yra, dėl to, kad pirmiausia tai yra kairė rankis. Medardas nelabai mėgsta su kairė rankė žaisti, nes jo kairioji pusė irgi yra bekentas, yra stipriausias pas Medardą ir paprastai jisai daro į kairę tą galingą smūgį visą kitką, dabar į dešinę ir tada priešininkas turi galimybę persukti ir panašiai. Na ir antras tai, kad Udra yra nestandartinis taip pat žaidėjas, pas jį iš kairės, iš bekento taip pat žaidžia su dantukais ir ko Medardas taip pat nelabai mėgsta, daro nuo tai klaidų, nes be abejo nestreniruoja prieš tokių sportininką, tik tai varžybų metu. Taigi, kaip greitai spės Medardas prisitaikyti prie Udro žaidimo, Alfredo? Na, pamatysime po pirmų dviejų setų, jeigu sugebės prisitaikyti. Kova užvirs nuo pradžių, tai Medardas turi šansų. Jeigu ne, paleis 0-2 ar panašiai, bus Medardui sunku. Na ir Alfredas Udra, galime pakalbėti ir apie jo kelią iki pat finalo. Ketvirtfinalyje Alfredas Udra įveikė Igną Navicką. Rezultatų 4-1, tačiau jau pusfinalio dvikova, kuri vyko šiandieną, buvo na, verta paties finalo vardo. Ir Alfredas pusfinalyje įveikė 2014 metų Lietuvos čempioną Arnoldą Domeiką 4-3 ir iki pat 7-ojo seto vyko atkakli kova ir tame pačiame 7-ajame sete viskas sprendėsi jau paskutinėse akimirkose. Na ir dabar finalas. Netrukus prasidės. Abu sportininkai šiandieną varžėsi pusfinaliuose, taigi abiems vienodos sąlygos. Galbūt kiek lengviau įveikė savo varžovą Medardą Stankevičius, tačiau finale reikės atiduoti visas jėgas. Taip, pirmasis taškas, jį užsidirba Medardas, 15-metis sportininkas ir praėjusiais metais tapęs pasaulio jaunučių čempionato prizininku. Taip, Medardas iš pasaulio čempionato, ten vyko tarp kontinentų, jis atstovavo Europos rinktinę, kas yra labai džiugu, pirmiausia, kad tu patekti į Europos rinktinę ir ten jis sukovojo puikiai, vienintelis, kuris žaidžiant finale su Azija nugalėjo Kinijos sportininką. Na, šitą jis gali įsirašyti, kaip sakant, į savo jau biografiją ir pasikabinti šitą pergalę kur nors miegamajam, nes aplošti kiną žaidžiant už bet kurią rinktinę, tai yra fantastika. Na, bet žiūrim, kas čia vyksta dabar. Na, puikus smūgis iš kairės. Topspinas čia yra Medardo kairė, yra stiprusis ginklas. Ir bent stovyklose, kuris irgi įvairiuose euro talentų, pasaulio talentų stovyklose, mes Medardą jau remiam 6 bent metai. Ir dėl kairės Medardo visi ekspertai sakydavo, mes
neturim jokių pataisimų, nieko idealiai. Buvo kairė pas jį nuo mažens. Ir kaip matėm, jisai naudojasi tuo ginklu. Labai, na va, vėlgi apie ką aš minėjau, dantukai. Udra kištelėjo dantukais, kamuolys plokščias ateina be abejo ir Medardas nepripratęs už stalo. Na, bet pradžia labai aktyvi Medardo, matome labai aktyvi, matyt toks planas yra, neįsivelti į ilgą žaidimą, nes ten jau karaliauja Udra, va, trumpas, ir po to reiškia seštrei. Neduot Udrai pradėti, be abejo, na, iš aplamai stalo tenise tai yra. Turi būti puikus padavimų prieimimas. Vyrai ypač, na va, patogus į dešinę, ilgas. Čia jau nepriverstinė klaida, kurios tokiam lygyje jau negalima atleisti, jau reikia padaryti. 5-3, toks pirmojo seto finalo dvikovos rezultatas. Pirmas setas labai svarbu, kaip minėjau. Jeigu Medardas, va, dabar po to dar kartą nepadavimą servo, tai tokios dvi klaidos, tai kur iš karto rezultatas būtų Absoliučiai. Na va, čia jau Udro žaidimas. Čia jau jis karaliauja toliau nuo stalo. Persukimai, na, Udra puikiai juda. Geras kojas, kaip matom, turi tvirtas fiziškai, pasiruošęs visą kitką. Ir dešinę pusę jisai apžaidinėja beveik visą stalą. Ir toks, vat. Vat, vėl trumpas. Ir 4-0, toks sporto rezultatas. Jo, dabar, reiškiasi, pralošta tiek taškų iš eilės, vat. Dar padavimas, vėl ilgą servą nesitikėjo ir vėl klaida. Na ir... Tos keletą klaidelių išmušė iš vėžių Medardo. Nuo 4-1. Nuo 4-1, 6-1 dabar priešininko naudai. Tai čia yra labai paleido stipriai, labai. Pradžia buvo labai gera, bet dabar, kaip ir minėjau, Udra yra labai patyręs sportininkas ir... Na va. Puikiai toli nuo tinklo Udra žaidė. Matom, puikus, aišku, pasisekė Alfredui. Fuksiuką nuleido, kabino tinklą. Bet suspėjo pribėgti ir suspėjo, reiškia, smūgiuoti. Ir toliau tęsiasi įspūdingas spurtas, kurio rezultatas jau 7-1 pirmajame sete. Toliau nuo tinklo. Ja. Ir šį kartą Medardas jau puikiai. Taip, bet paleido, jau stipriai paleido ir vietoj to, kad pirmautų lengvai, o prasidėjo nuo to, kad dvi nepriverstinės klaidos, paprasčiausios, kurių negalima daryti tokia mačia. Ir viskas apsivertė priešingai. Dabar jau bus sunku su šiuo setu, bet... O, pagavo tiesią liniją, labai puikiai tiesią liniją. Nu ir Medardas bando atsitiesti, jau du iš įlės laimėti taškai ir rezultatas pirmajame sete tampa tik 7-8. Vienu tašku atsilieka Medardas Stankevičius, 15-metis Lietuvos stalo tenisininkas. Taip, jau kita visai dvikova negu moterų bus, lygiai verčių varžovų galim sakyti, nes Medardas išties jau žaidžia lygiai su vyrais ir kaip sakant, va, matom puikus taškai, aktyviai stengiasi sužaist, aštriai, 8-8. Ir galima skaityti. Tos jau pačios blogiausios dienos lyg ir praeityje, dabar galima kabintis vėl pirmajame sete. Ne, nu viskas lygu, dabar Medardo du padavimai, vėlgi viskas priklauso. Čia kaip ir lauko tenise panašiai, savo padavimus turi išnaudoti, pirmo neišnaudoja. Taip, 9-8 ir prie pergalės pirmajame sete yra arčiau Alfredas Udra. Jis keletas iki išėlės praleido varžovo atakas, nepelnė taškų, tačiau artėjant prie pabaigos. Udra yra arčiau. Taip, vėlgi, dar vienas padavimas, labai priklauso va šitas. Na va, čia jau klaida, vėl nepriverstinė klaida ir 10-8, dabar Udra servuoja, padavinėja ir be abejo jo pranašumas. Vienas sėkmingas Alfredo padavimas reikštų pirmąją pergalę pirmajame sete. O viskas galėjo būti 9-9, va, paprasčiausiai aukštas kamuolys, kurį tikrai reikėjo sportininkai, bet nepriejo. Na va, pirmo neišnaudojo padavimo taip pat. Čia sėkmingai sutrumpino, labai už tinkliuko. Visai esmė, kaip ir sakau, tokiam lygiai yra pats padavimas ir jo priėmimas. Ne šiaip apylygiai gali lošti, bet šie du elementai lemia labai daug. Dar vienas trumpas, bet vėl reikėjo atsitraukti ir iš kairės žingsnį atgal padaryti ir iš kairės aštriai. Deja, nesigavo. Na, lygus pirmas setas, lygus. Kaip ir sakiau, viskas
bus aiškiau po poros setų. Taigi pirmas nesigavo, dabar reikia būtinai imti antrą setą, medardų. Jeigu, nes jeigu paleis Alfredą 0-2, tikrai jis pradės dar laisviau žaisti ir panašiai. Tyras gurkšnis gamtos. Žalia giria. Sportininkas žaidžia Bundeslygoje, antroje Bundeslygoje. Ne vienas mūsų vyras nėra žaidęs berods iki šiol. Pajėgioje komandoje, kuri per vidurį tos randasi ten. Ir tikrai ten pajėgus priešininkai kito lygio visai. Taip kad Alfredas pripratęs prie labai žaidimo aštraus visą kitką. Europos čempionate. Puikiai žaidė ilgi Alfredas, netgi aplošė Anglą Pitchfordą, kuris yra praktiškai 50-tuko, 60-tuko pasaulio žaidėjas. Ir nedaug trūko aplošti dar vieną irgi, pajėgų sportininką. Irgi lygiai taip pat 50-tuko, tai su Anglijai sulošė fantastiškai, tai kas praktiškai neįmanoma 50-tuko aplošti, na, mūsų žaidėjams. O mes priminkime, kad Alfredas užima 321-oje poziciją pasaulio reitinėje. Yra per didelis klasių skirtumas, bet, kaip sakoma. Viskas buvo gerai. Tinkliukas kabino. Beje, jau minėjome, kad Alfredui yra 22 metų, Medardas Stankevičius yra 15-metis žaidėjas. Taigi antrasis finalas šioje transliacijoje, kurioje patyrė sportininkas prieš labai jauną. Puikiai. Taip, bando gintis, na, kadangi priminsiu, Medardas 1,96 m. Tai, ir dar nuorodo į ateitį, kad gali būti dar didesnis. Ne, nu, centimetrą kitą dar paauks, ko gero. Na va, vėlgi skuba, vėl klaida ir čia tos klaidos labai brangiai gali kainuoti. Negalima paleisti dabar Alfredo toliau. Tikrai negalima paleisti, reikia laikyti. Na. 3-0. 0-3 jo, 0-3 ir kaip matome, sudėtinga. Pirmą setą reikėjo išnaudoti savo pražę ir visą kitką. Na, dabar tiesa linija puikus topspinas iš dešinės. 3-1. Na, jeigu prisimintumėme dar kartelį tą pirmąjį setą, taigi, kaip ir sakėte, Rimgaudai, dvi skirtingos jo pusės. Pirmoji lyg ir priklausė Medardui, na, antroje jau Alfredas perima iniciatyvą ir atrodo, kad ta iniciatyva perkelė ma ir į antrąjį setą, čia Medardo ataka, tačiau... Vėl klaida, nuo kairės, nuo Bekento ūdros, kur dantukai, ir jisai Medardas nepripratęs, kaip matome, už stalo. Kamuolys plokščias ateina, dabar bando priimti aktyviai padavimą dar vieną klaidą ir paleidžia vėl antram setę 5-1, o tai yra jau daug. Tai yra daug pusė seto. Patyrusi tokį priešininką ir vėlgi, kaip minėjau, jeigu tai bus 0-2, bus labai sunku Medardui. Na taip, pirmajame sete kažką panašaus jau matėme. Tai... Puikiai, tiesia linija. Čia aukščiausios klasės taškas, tai yra stiprioji Medardo pusė. Iš kairės top spinas, staigus, pajėgus, stiprus. Dar vienas. Ir Medardas atakuoja. Jo, ūdra Alfredas priverstas gintis, atmušinėt, bet šį kartą neklydo Medardas ir užbaigė, kaip ir turėjo, viskas. Va taip, tokiu stiliu mes ir turi žaisti. Prirėmė tiesiog prie galinių stendų, Alfredas. Bet šitoj vietoje, kada ūdra pradeda iš dešinės, persukimuose labai sudėtinga. Kada pirmas pradeda Alfredas, čia jo stichija, jis jaučiasi iš dešinės, kaip žuvis vandenį. Va, tokios vėl klaidos, va, tokios paprastos klaidos ir. Taip, jos vis išmuša iš to įprastinio ritmo Medardo ir jeigu ne tos klaidelės, galbūt ir pirmajame sete viskas būtų visiškai kitai pasikreipę, tačiau kol kas Alfredas daro mažiau klaidų. Prieš Alfredą reikia paimti taškus, jisai jų nedalina, kaip matėm ir pusfinalį, ten taškai buvo aišku kitokie, bet kamuoliukas laikėsi po šešis, net ir daugiau taškų, o čia reiškiasi, vat, jau vėluoja su kojom, Medardas ir viskas vėl 4-8 ir setas be abejo šitas jau krypsta vėl Alfredo pusė. Taigi, artėja ir dar prie vienos pergalės šiame finalo mače Alfredas Udra, kol kas tik 3 taškai jį skiria nuo pergalės antrajame sete. 8-4. 8-5. Taip. Šį tašką sulošė puikiai,
Medardas taip ir turi žaisti aktyviai iš abiejų pusių, bet nėra taip lengva, nes, kaip sakiau, yra tikrai Alfredas nepatogus. O, puikiai. Du smūgiai, fantastika. Labai gerai. Didelis ryškas žaidimas iš Medardos Sankevičiaus pusės ir jis mažina savo atsilikimą jau iki 2 taškų, nors dar prieš keletą akimirkų tas atsilikimas siekia 4. Taigi ploja ir Medardo treneris, ragindamas savo jaunąjį sportininką ir toliau tęsti šią sėkmingą seriją. O jį tęsiasi. Va, šį kartą klysta. Alfredas norėdamas susikelti padavimą, kad reiškia, nenorėjo atmesti ilgo, bet nesigavo ir klaida 7-8. Jaunajam sportininkui duoda pajusti vėl tą žaidimo gerą ritmą, o tai gali būti labai blogai. Va, puikiai. Na va, sugrįžo, kaip sakome, žaidimą, sugrįžo 8-4, 8-8 ir viskas prasideda nuo nulio šitam sete, tuo labiau Medardo padavimai gale bus. Dabar vėlgi reikia vieną taškelį Medardui, nors vieną taškelį paimti. Ai. Iš karto bandė atakuoti. Ai. Nu jo, per stipriai. Pakabintas tos spinas, jisai nėra patogus, reikėjo atsargiau jį truputį sužaisti. Tas jaunas krūvais galbūt ir užvirė. Jo, jis dažnai daro dar tokias klaidas. Nori aštriai kiekvieną kamlį. Na va, dabar norėjo padavimą priimt giliai į kairę, nepatogiai, bet dėja. Ir vėl 8-10 jau dabar. Nors ir padavimai yra sudėtinga, bet kaip matėm, 4-8 ir tapo lygų. Na va. Kokia klaida. Na tai neatleistinos tokios klaidos, tokia mače ir tokiu momentu. Na be abejo, pas Medardą nėra to stabilumo, kol kas nėra stabilumo, bet jo jau daugiau, negu jeigu imsim ten prieš metus. Pas iš viso būdavo tokių klaidų dar žymiai daugiau. Matome, po truputį mažėja tų klaidų, nepriverstinių šiek tiek, bet dar nėra normoje, dar nėra ir tas jam brangiai kainuoja. Na, apie Medardą šnekant, pirmus metus jis taip pat žaidžia Bundeslygoj, žaidžia, reiškia, ten yra regioninės lygos, tokios, vadinsim, penkta lyga, kurioje pirmus metus žaidžia Medardas, ten jam jau nėra ką veikti čia Lietuvoje mūsų lygose ir be abejo ir aplamai ir Kaune jam nebėra ką veikti, nebėra su kuo treniruotis tokiam lygyje. Išaugo marškinėlius, ar ne? Jo, nes Alfredas tai irgi treniruojasi Vokietijoje stovyklose, ten jisai toj savo komandoje pabūna, jam reikia 2 savaites taip toliau. O čia Lietuvoje būtų Alfredas, jo lygis kristų iš karto, nes reikia, kad būtų sparingai stipresni negu tu esi. O Medardas treniruojasi su tėvu ir su dėde. Nu, tie taip, dėdė irgi 10-uko buvęs Lietuvos mūsų tenisininkas, dabar neatvyko į šį turnyrą dėl biski traumelių, bet jau jie yra persilpni sparingai Medardui. Na, tai įtaisėm jį jau Vokietijoje, nors lygoj, ten kartais lieka, savaitę pažaidžia, pabūna. Tai yra, ta komanda pirmauja ryškiai savo lygoj, na, turėtų patekti jau į 4 kitą sezoną. Ir taip, bet reikia spręsti treniruočių klausimą Medardo. Dabar pagrindinis klausimas, jis turi ilgalaikėse stovyklose būti. Aišku, tas ir kainuoja brangiai, taip kaip ir ar teniso akademijos yra lauko tenise, taip ir pas mus. Yra šlagerio akademija garsi taip, bet... Ten nu, su treneriu nuvyks nuo 9 dienos ar ką, ten jau iškart keli tūkstančiai eurų ir panašiai. Taip. Na, čia Medardas ką tik atliko klaidelę savo žaidimą, labai buvo nusivylęs dėl jos. Ir Alfredas Udra iškovojo pirmąjį, o dabar yra antrąjį tašką. Taigi trečiojo seto rezultatas, kol kas yra lygus 2-2. Ne, atrodo kabinos teliuką. Kabino, ar ne? 3-1 visgi. Mes nematėme šitos pusės, bet... Tai taip, taškas vėlgi skirtas Medardui. Sportininkai patys pastebėjo ir nesiginčiojo dėl to taško. 3-1. Na, dabar Medardui trauktis nebėra kur. Arba laimi šį setą ir dar įsivelė į kovą. Arba jeigu 0-3, tada praktiškai susitikimas aišku. Ir vėl grįžta pirmojo seto dežavų. Buvo 4-1, pirmavo Medardas, tačiau vėliau Alfredas perėmė iniciatyvą. Žiūrėsime, ar kartosis tas pirmasis setas jo scenarijus, ar visgi įvyks kažkas naujo. Na va. Puikiai priėmė padavimą, šiek tiek per ilgas padavimas ir visa esmė ir yra ta matyti padavimą. Centimetras kitas tu gali aštriai sužaisti, ne, turi trumpai sužaisti. Va šita variacija visa ir yra labai sudėtingas dalykas ir sportininkas turi labai jausti tą priėmimą padavimą. Bravo.
Na va, iš kairės pradeda, viskas gerai. Viskas sudra, nors čia jo buvo kamuolys persukimui, viskas nebuvo labai aštrus, bet padarė dabar pats klaidą. Na ir 5-2, toliau Medardas pirmauja. A, trumpai. O, puikiai. Antra klaida, reiškia, vėl nepatogus tas pristatymas su dantukais iš kairės. Ir klaidelė. Va čia turėtų nepraskubėtų antro kamuolio Medardas. Va, vėl užsikėlimas. Ai, pasisekė. Tinkliukas, fuksiukas. Na, na taip. Porą taškų dabar Medardui būtų labai parankus ir tada jau trečiojo seto rezultatas taptų triuškinantis. Na, iš dalies triuškinantis ir būtų jau galima, nedarant žinomo klaidų, pagalvoti apie pergalę. Na va, puikiai. Pirmas tiesia linija, galingas ir ten toliau jau buvo tik tai, kaip sakant, technikos reikalas. Galima, aišku, pramušti pro šalį, bet tai būtų jau baisi klaida. 3-7, viskas kol kas. Na va, vėl aštrai, 8-3. Ir man reikis, dar taip nebuvo šiame finale, kad esant tokiam rezultatui, na jau arti to 11 taško, Medardas turėtų tokį pranašumą. Galbūt tai bus pirmasis jo laimėtas setas. Na, puikus. Bekantas puikus iš kairės, reiškia, na, ta jos tikrai stiprioji pusė, na, ir lengviau žaisti, nes nereikia su kojomis prieiti prie kamulio, ar panašiai, iš dešinės pusės reikia labai atsisukti, prieiti su kojom ir tada sužaisti. Čia yra, Medardas daro klaidų, va, ir dabar, truputį iš dešinės, šiek tiek neatsisuko, šiek tiek, gal trūko vieno kito centimetro. Alfredas toj vietoj iš dešinės puikiai. Na, norėjo apgauti ilgą padavimą, ačiū Dievui, kad padavė pakartuot. Va, užsimeta ir dabar jau ūdro žaidimas. Iš karto jis tada pereina aštrė iš dešinės ir jeigu tokį duodi ir viskas. Na, buvo 9-3, dabar 9-5, aišku, vis dar tas solidus pranašumas, tačiau... Ne, šį setą turi, jau turėtų, nes jau tada nebėra ką galvoti apie kovą, jeigu paleis. O Medardas dar nori intrigos. Nu, Alfredas be abejo, jis yra kovotojas, iki paskutinio taško, jisai pats taškų nedalina, tu turi pasimt prieš jį. Ai. 10-6. Pasisekė Medardui, pasisekė, būtų padaręs top spiną, jau buvo likęs prie pat stalo ir būtų taškas garantuotas. Na, skirtumas tarp 9-7 ir 10-6. Be abejo, 10-6 saugus atstumas ir čia, kaip sakant. Ir Medardas paduoda. Taip, būtent dabar jis per du savo padavimus ir turėtų... A, na va. Viskas, 11-6. Ir Medardas Stankevičius iškovoja pirmąją pergalę trečiajame sete. Rezultatas tampa šio finalo 2-1, kol kas Alfredas ir toliau pirmauja. Tačiau vėlgi intriga pamažėlė grįžta ir mes nematome triuškinančio rezultato. Taigi ir toliau bus įdomu stebėti šią finalo dvikovą, o dabar trumpa reklaminė pertraukėlė. Tyras gurkšnis gamtos. Žalia giria. Tyras gurkšnis gamtos. Žalia giria. Mes grįžtame į Vilniaus Tauro sporto mokyklą. Čia jūs stebite Lietuvos stalo teniso asmeninio čempionato vyrų finalą, kuriame susitinka 15-metis Medardas Stankevičius ir Alfredas Udra, kuriam yra 22 metai. Ir praėjusių metų čempionas Alfredas Udra kol kas pirmauja po 3 setų kovos. Rezultatų 2-1. Priminsiu, kad finalo dvikova vyksta iki 4 laimėtų setų. Taigi pačiu geriausiu atveju visi stalo teniso gerbėjai galės išvysti 7 setus. Kol kas matome tikrai ne minimalų rezultatą, taigi vienas sportininkas nelaimės 4-0. Ir čia ketvirtasis setas. Jį pirmoji tašku pradeda Medardas Stankevičius. Puikiai, iš kairės, 3 smūgiai, visi gerai sulošė šitą tašką Medardas. Pasiseka Alfredui, pasiseka. Traukia kamuolius Medardas ir dar vieną ištraukia. Traukia gynybą įtraukia. Ir šį kartą pritrūko. Taip, bet Udra. Alfredas patyręs ir tokių taškų nedovanoja, ten jau Medardui reikėjo iš toliau bandyti aštrint, bet ne,
nespėjo prieit kojomis ten toliau. Ne. Vienas vienas. Ne va, vėl kartojasi. Antrą kartą po pristatymo dantukais ir klaida. Ir klaida jau ne vieną kartą mes matėme šią. Eina kamuoliukas už stalo. Man. Dabar iš viso po to kabina tinkliuką ir už stalo. Dar kartą, vėlgi nuo kairės pusės. Visos klaidos dažniausiai būtent vyksta ten. Aha. Na, Alfredas laimėjo abu savo padavimus. Tai, dabar jis jau suaštrino tašką ir jaučia, kad reikia dabar truputį aštrinti žaidimą, kad šitą setą laimėtų. Na, gerai sužaidė medardas, į kairę pagavo, kaip sakoma sportininką, tiesią liniją, labai pavojingai būna visada. Nu, 2-4, viskas dar mūsų laukia prieš akiją. Laimėjo pirmąjį setą medardas tuomet, kuomet sugebėjo kontroliuoti visą jo eigą. Kol kas šiame sete kartojasi priešingas scenarijus, kuomet Alfredas jau laiminėjo, tačiau medardas turi savo pretenzijų ir rezultatą mažina iki 3-4. Taip, stengiasi aktyviai žaisti. Va, puikiai. Iš dešinės tiesia linija, vėl tiesia linija, tam jau atsako ir būti net negalėjo. Lyginamas rezultatas ir atrodo, kad intrigos bus tikrai šiame ketvirtajame sete. Alfredo padavimai. Puikiai. Labai gerai. Vėl tiesia linija šiaip yra visada žaisti yra naudinga sportininkui ir ta trumpąją liniją, kada tu sugebi padaryti. Labai pastatai priešininkai, nelengva padėti. Dar vienas Alfredo padavimas ir nedovanotinė klaidelė. Alfredas suklydo iš savo kairės irgi, na vėl dabar matome priešingai, taip, berods 4-1 buvo. Taip, 5 laimėti taškai be atsako. Dabar taip, kaip buvo prieš tai antram berods sete, dabar perėmė iniciatyvą. Kol kas pilnai perėmė iniciatyvą. Nu kam dabar taip, kamuolys nepatogus, čia neįmanoma aštriai. Pirmiausia, reikia jo ant stalo padaryti tokį ne visai stiprų topsą, o toliau jau stiprinti. Bet medardas ne, jisai iš karto nori aštriai ir čia jam nei trenerių patarimai, niekas kol kas ne. Jisai... Pritrūko šiek tiek lašelio olimpinės ramybės jo žaidime. Jo, nu, kas pritrūksta, dvejate jie su Kačerausku, taip pat Ūdrai ten pralaimėjo 2-2, vesdami 10-8. Irgi medardas 2 kartus surizikavo ir pro šalį 10-10 ir pralaimėjo dvejetą prieš pirmą porą. Galėjo žaisti toliau, eit visą kitką. Ir dabar labai nepalankių momentų atiduodama iniciatyva. Na taip, rezultatas vis dar lygus, niekas dar nėra nuspręsta. Lygų, dar nepaleidžia. Ne vienas sportininkas, tai vienas, tai kitas, bando perimti iniciatyvą. Tačiau dabar jau kiekvienas taškas yra labai brangus. Na jo, čia, kaip sakant, didžiulė sėkmė iš tokio kamuoliuko atsigynus, jau beviltiško ir kamuolys kabina stalo kraštą. Bet žaidė gerai, medardas tikrai tą tašką, viskas buvo gerai. Gražios akimirkos, tačiau jos kol kas yra gražesnės Alfredui Ūdrai, kuris iškovoja 2 labai svarbius taškus ir tik... Būtent tas taškas gali ir lemti, būtent tas, kur prieš tai buvo. Taip. Būtų 8-8, dabar yra visai kitas. Na, bet medardas žaidžia drąsiai, tikrai reikia už tai jį pagirti. Tokiu momentu žaidžia tikrai labai galingai ir iš savo gerosios kairės. Na, servas buvo truputį per ilgas, ar Alfredas nesugebėjo trumpai paduoti. Dabar paduos matyti trumpiau šiek tiek. A, trumpas. Ir atakuoja medardas. 9-9. Puikiai. 2 kartus iš dešinės spėjo pasisukti ir su kojom prieiti prie antro būtent kamolio ir padarė irgi greitai labai nuo stalo. O dabar medardo padavimai esant lygiam rezultatui ir kągi, stebėsime, ar jaunasis sportininkas turi savyje to, kas leistų jam laimėti dar vieną setą. Kol kas 2-1 pirmauja Alfredas Ūdra, tačiau viskas gali labai greitai pasikeisti. Taip, išties reiškia, įvyksta aštri kova.
Manau, kad tikrai jinai vėl gynyba, vėl gynyba. Ir suklysta. Ir vėl, na ir negalima tokio kamulio klysti. Atsisuk truputį, būdamas dar aukštas. Na, ta žvakė vadinama, tikrai reikia ją numušti. Na ir dabar ant savo servo. Aha, dar vienas fuksiukas. Dar vienas fuksiukas ir seto nėra. 3-1. Na kągi, galima sakyti, kad Medardas viską turėjo savo rankose, tačiau išslydo pranašumas ir Alfredas Udra pats pasiėmė viską, ką norėjo pasimti. Taigi rezultatas po 4 setų kovos, 3-1 ir kartojasi moterų finalo scenarius, kuriame taip pat Kornelija sumažinusi savo atsilikimą, vėliau paleido. Eglė Suckytė. Na, tačiau tai buvo, žinoma, skirtingų varžovų dvikova. Čia matome mes lygesnių varžovų susirėmimą. Ir tikėkime, kad dar Medardas parodys, ką jis gali. 3-1 dar ne pasaulio pabaiga ir stalo tenisa tikrai būna taip, kad ir atsiliekant 1-3 iškovojamos pergalės 4-3. Tai be abejo, pasisekė Alfredui, imsime pabaigoje net du kamuoliai, reiškia, tie vadinamieji fuksai, kur tikrai tokių momentų, kada lygų viskas yra ir čia sėkmė jį lydėjo. Be abejo, ten ypač gale tą klaidą padarė Medardas ir brangiai kainavo į šitas setas. Aišku, sunku, labai dabar bus sunku, 1-3. Alfredas dabar jausis labai drąsiai, galės dar, bandys dar aštrint žaidimą, nes jam... Susveika rizika savo žaidimą. Taip, jis turi dabar 3 setus, skaitykim, ten. Du setais, jis dviem setais pirmauja, atsarga turi, tikrai jam dabar, bet kągi, Medardas, pažiūrėsim, kaip jis atrodo psichologiškai ir kaip jis dabar elgsis ir kaip jis kovo šiame sete. Be abejo, tikrai, šiaip žaidimas tikrai yra geras, tikrai, ir manau, kad tikrai puikus tai finalas yra ir kol kas viskas tvarkoje. Priešininkai beveik lygiai verčiai, beveik. Na va, Alfredas atsigynė tokį vėl tą tašką ir, kaip sakau, prieš jį reikia pasiimti taškus, jisai jų nedovanoja. Ir vadėk, kad to jisai kabinasi, kaip galima pasakyti, į kiekvieną taškelį. Va, beveik ir to pasekoje ir praeitam setena jisai gynėsi, kabinosi į kiekvieną tašką, na ir fuksiukas gavosi. Bet vis tiek jisai, kaip sakant, nepaleidžia, va. Jau dabar jo iniciatyva. Va, čia klaida. Alfredo, čia jau jo stichija buvo. Reikėjo tokį imti, kaip sakoma, ir rezultatas 3-1 penktajame sete. Medardas Stankevičius dar nieko neprarado ir jis pirmauja sete, kurį turi laimėti, jeigu dar nori pagalvoti apie čempiono titulą. Puikiai. Dvi atakos iš kairės, paskui iš dešinės. Viskas labai gražu. Aš žinoma, jaunam sportininkui atsiliekant lemiamame sete būtų dar sunkiau, tačiau jis kol kas pirmauja. Ir kaip minėjote, Rimgaudai labai svarbu ir psichologija. O kol kas, atrodo, Medardas nėra palaužiama šiame sete. Alfredas savo ruoštų atrodo neužtikrintai. Viskas gerai. Medardas vėl žaidžia aktyviai, kaip ir bandė visus praeitus setus. Ir šiam sete kol kas viskas gaunasi puikiai. Nebuvo klaidų kol kas jo nepriverstinių. Na dabar iš kairės, iš dešinės, va, ginasi, dvigubas kamuoliukas, puikiai Alfredas atsigynė, nors buvo ir ataka puiki, bet sugebėjo atsiginti ir to pasekoje. Ištraukė tašką. Ištraukė tokį beveik beviltišką. A dabar jau jisai perėmė iniciatyvą ir čia jau jo žaidimas iš karto. Medardas už tai ir jam ir yra užduotis ir trenerių viskas. Nesivelti į tą ilgą žaidimą, jis turi aštriai pirmas pradėti iš abiejų pusių, nes tame žaidime, na, Domeika galėjo veltis į ilgą žaidimą ten, kur žaidė, nes irgi jis iš abiejų pusių ir gali pakilnuoti žvakutes ir atsitraukti vėl ir taip toliau. Medardas ne, jisai toliau nuo stalo, čia ne jo žaidimas. Iš vidutinės zonos jis turi, va dabar ima turbūt minutę, nes kai buvo beros 5-1, 5-4 ir jeigu dar vienas kitas taškas ir gali jau tada... Ir pasibaigti pas finalas. Finalas priartėti prie finalo. Kągi, o mes keliaujame į dar vieną trumpą reklaminę pertraukėlę. Tyras gurkšnis gamtos. Žalia giria.
tyras gurkšnis gamtos. Žalia giria. Mes grįžtame į vyrų finalą stalo teniso asmeninėme čempionate ir Medardas Stankevičius paprašė savo vienintelės minutės pertraukėlės, po kurios iškovoja tašką 6-4. Penktasis setas, kuris gali nulemti ir visą finalo baigtį. Alfredas Kudra puikiai pirmauja. Iš kairės dvi atakos puikios, puikios, neklysta, viskas gerai. Viskas gerai, bet viskas priklausys nuo klaidų skaičios. Na va, dabar šiek tiek ir Alfredas susimėtė, nors ir ilgas buvo antras kamuoliukas, bet nesureagavo į kūnų ir nepriejo ir nepradėjo. Na, viskas gerai, Medardui. Po pertraukėlės reiškiasi, va, laiku buvo paimta pertraukėlė. Nes jau žaidimo ritmas krypo į Alfredo pusę ir dabar, kaip matome, po pertraukėlės, va, 9-4, 4 taškai iš eilės. Ir praktiškai šitas setas turėtų, o puikiai, dabar atsiginame, Medardas puikiai. Ai. Nedaug truko, bet, na, bet čia ne jo stichija, ne jo, čia yra. Žinoma, kai esi priremtas į kampą, reikia gintis. Jo, čia jau jam reikėjo pereiti, persukinėti, pradėti, o ginantis tikrai ne. Na va, 15. Tiesia linija jo, kur daromi topspinai, praktiškai neįmami. O, na va. Viskas. Čia aukščiausio lygio vėlgi iš kairės, praktiškai nuvalo kamoliuką nuo stalo. Ir matom, kaip trumpai ir greitai, per keletą sekundžių, kada nedarė klaidų. Na, tai matome, koks potencialas yra Medardo. Iš tikrųjų, tai yra didelis potencialas. Mes ir tikime ir... Ir šiaip jo patekimas į vyrų finalą yra geras ženklas, mes to laukime. Jau, aišku, abejodami, bet laukime, kad jau jisai turi tapti bent prizininku. Nes iki šiol to nėra medalio iškovojęs, tai jau patekimas į pusfinalį, tai yra jau bronzos medalis. Na, o finale, kad ir dabar, kaip rodom, lygiaverčių. Manyčiau, kad tai yra žaidimas, yra išties lygiaverčių, nes... Tikrai ten buvo sėkmė, anam sete tiesiog Alfredo daugiau viskas galėjo būti atvirkščiai, galėjo būti 3-2 kitoj pusėje, taip kad, na, žiūrėsim dabar, kas bus toliau po tokio lengvo to seto visą kitkas, dabar psichologiškai Medardas turėtų jaustis gerai, bet vėl pradžia, pati pradžia ir viskas. Nes Alfredas prityręs kovotojas, jis dabar... Pasilsėjo jau to seto gale ir viską, dabar mes į kovą, visą savo arsenalą. Šiam sete. Būtent tą pradžią, vat, vėl keli taškai, kas perims iniciatyvą, viskas bus labai. Kas geriau pradeda Medardas, tiksliau blogiau pradeda Alfredas, kuris neiškovoja taško. Ir du iš eilės blogi padavimai. Jo, ir na, gerai, matome, Medardas dabar vat, nuo praeito seto vidurio jis sumažėjo tų klaidų skaičius pas jį. Ryškiai. Ir iš karto rezultatas. Iš karto kitas rezultatas, absoliučiai. Nes ten viena kita klaida tokia mačia, paprastos klaidos, na, viskas, jos nulėmė iš karto patyrusio priešininko, kaip sakant. Ne, čia viskas gerai, be abejo, servas nesigavo, koks turėtų būti, bet toliau jau buvo sudėtinga. Bet pradžia buvo gera, žiūrėsim, kas toliau, kaip... Nu, būtų apsikeitę vaidmenimis, Medardas klysdavo daugiau, o dabar Alfredas tą daro. Tai čia dabar iš kairės puikiai žaidžia Medardas ir labai sudėtinga Alfredui, nes ten yra topspinas galingas iš kairės, kaip minėjau, Medardo stipriuoji pusėje būtent yra bekendas. Dar vienas, bet dabar jau klaida. Svarbu irgi neįsijausti ir nepridaryti, bet tokiu vieną smūgiu. Nu, žaidžiant aštriai, kitaip ir nebūna. Nes tų klaidų, pavyzdžiui, Alfredas nežaidžia aštriai taip. Pas jį tų klaidų yra mažesnis skaičius be abejo, nes jisai kontroliuoja tą kamoliuką, daugiau ant stalo stengiasi, va, gražina, va. Ir vėl sėkmė lydi jį. Atsiprašau dar už tokį kamuoliuką. Nu, tai čia jau visi atsiprašo visada, pakelia ranką, čia jau niekur nesidėsi, turi atsiprašyti. Bet va, vėlgi sėkmė jo pusėje, besiginant viskas ir nieko nepasakysi. Nu.
Nors iniciatyva priklauso Medardui. Va, va, dar vėl gražina. Atakuoja Medardas. Va, gražina, gražina. Viską ant ribos, ant stalo galo. Na, nuo to ir gavosi bent, vat, kiek čia, 3-3 bent tie fuksai vadinami jau buvo Alfredo pusėje. Kągi, ir šeštojo seto rezultatas vis dar Medardo Stankevičiaus pusėje, jo rankose rezultatas 5-3. Alfredas puikiai, atakuoja. Šiek tiek aukščiau priėmė padavimą ir teisingai nieko kito neliko, jam reikėjo aštriai sužaisti iš kairės, tai jis ir padarė. Čia jau negali nieko kaltinti, tik save bent priimant padavimą. Bet tai nėra lengva kiekvieną padavimą priimti trumpai arba jį užsikelti. Tai čia sportininkai šiek tiek ir klysta. Na va, Alfredas norėjo, kaip sako sportininkai, pagauti ilgą padavimą, bet pats save pagavo šioje vietoje. 6-4. Na va, dabar pats kulminacija šio seto ir prasideda. Oi, puikiai. Oi. Medardas padarė galingą top spiną, bet ir nukrito ant grindų. Ir Alfredui reikėjo tik sužaisti ant stalo. Viskas buvo Alfredo rankose. Jo, bet čia jis jau padarė pasklaidelį. Labai, čia labai šitas taškas svarbus buvo. Ir labai atsakingų momentų, labai atsakingų. Ir dar vienas netikslus žaidimas, Alfredas yra labai nusivylęs savimi, rezultatas tampa 4-8, jo nenaudai. Nesugebėjo priimti padavimo, na, padavimą bando aktyviai priimti, jo atmes negalima, priimtų visi, bet reikia jį priimti aktyviai, ilgas buvo, reikėjo aktyviai, nesigavo. 4-8. Ir jeigu dar kartelį grįžtume... Žiūrim toliau, o puikiai, iš karto aštriai, galingai. Užėjo kairę pusę ir galingas top spinas į kairę, na, čia jau nieko nepadarysi. Dar vienas Alfredo padavimas, atsiliekant trimis taškais. Ir atsilieka 4 taškais jau Alfredas. Bandė aštrint, užsikelt iš kairės, nesigavo, 9-5. Nus per saugų atstumą, dabar Medardas vėlgi šitam site. Ir labai viskas priklausys dabar. Ne. Čia tokį kamuolį nepataikysi, iš bekento jau čia buvo žemas kamuoliukas, užsuktas ant stalo reikėjo. Atakuoja Medardas, Alfredas atsimušinėja sėkmingai, tačiau iki šio momento. Puikiai sužaistas taškas, tikrai galima paploti ir 10-6. Viską padarė, ką galėjo, Udra taip pat Alfredas gynėsi, kiek galėjo, bet. Kągi tiesiog sakime ir Alfredui, arba jis sugeba sugrįžti, arba rezultatas finale taps 3-3. Apgavo su padavimu, laukė trumpo Medardas, gavo ilgą ir klaida to pasekoje, nes buvo per arti stalo. Tačiau situacijos kontrolė ir toliau Medardų rankose. Dar viena klaidelė, dabar iš dešinės galėjo užsikelti, teisingai viską darė. Tik tai na, Alfredas prieš tai servavo ilgą į kairę, dabar servavo į dešinę. Aišku, irgi šiek tiek per ilgą, Medardas nespėjo atsisukti. Na, bet 10-8 ir savo padavimai. Medardas? Šitas gali brangiai kainuoti. Taip galima ir čempiono titulą atiduoti anksčiau laiko. Čia kaip futbole 11 metrų. Galima palyginti šitą tašką, čia reikėjo su juo užbaigti šitą setą. Galbūt svarbiausias Medardo padavimas šiandieną. Jo, ir klaida liūdniausia. Na, turim. Fantastiškai iš kairės drąsiai sužaidė. Šaunuolis. Ir finalo rezultatas tampa 3-3, taigi mūsų laukia lemiamas 7-asis setas, o čia dar viena trumpa reklaminė pertraukėlė. Tyras gurkšnis gamtos. Žalia giria. Tyras gurkšnis gamtos. Žalia giria.
Rimgaudai, mes dar visai nesenai kalbėjom, kad Alfredas turi dviejų setų atsargą ir gali dar ramiai paeksperimentuoti, tačiau prisieksperimentavo, ar kaip čia galima vertinti? Ar Medardas žaidžia gerai? Medardas žaidžia puikiai, du setus iš tikrųjų ir dabar aišku, galėjo jam liūdnai baigtis, savo taško nepasėmė, bet jis sužaidė, sakyt galima, jeigu 10 balų sistemoje, tai 9 balai. Ir ką, lemiamas 7 setas, po šio seto mes jau turėsime Lietuvos čempioną arba naują čempioną, arba tą patį kaip ir praėjusiais metais, kalbu apie Alfredą Udrą. Medardas, žinoma, labai norėtų tapti pirmąjį sykį savo karjeroje mūsų šalies čempionato nugalėtojų. Nu kam taip skubėt? Kamuolys padėtas, aukštas, atsisuk, dabaik, nu čia va tokia klaida. Kaip ant lėkštutės viskas buvo? Jo, nu negalima, lemiamas setas. Reikia vis tiek atidžiai žiūrėti visus kamuolius. Na va. Ir 0-3. Vėlgi kojos šiek tiek vėlavo, norėjo galingai užsukti trečią kamuolį, deja nepriejo ir klaida. Nu, kągi. Ar 7-ąjame sete mes matome jau ir meistriškumą. Bando pasikinkyti kaip savo privalumą Alfredas. Mažiau klaidų. O tai yra atsakymas kaip nugalėti. Jo, be abejo, 0-4, dabar reiktų minutės, bet minučių nebėra. Minučių nebėra. Bet ta minutė buvo paprašyta labai laiku Medardo žaidime. Buvo labai laiku, tai žaidimas išsilygino. 0-5, ar mes matome subyrantį Medardą? Na, kol kas taip. Ta vat klaida, antras taškas, kur ten jo buvo. Vat šitas... Neturėjo visiškai būti tas klaidas. Jo, be abejo, ten jau... Ta vat išmušė jį iš pusiausvyro, nu jis emocingas yra, kaip matome, irgi dar geltonos kortelės negavo už kamulio daužimą, tarptautinėse ko gero jau būtų gavęs. Vat, na ir ką, dabar reikia bandyti grįžti atgal į tą žaidimą. Nieko kito nebelieka. Bet dar Udra, atrodo, nežinau, minutės turbūt nebuvo Alfredas pasiėmęs. Taip, neprašė dar. Dar jam gal ir nereikia. Nu, ta minutė dabar pasitarnavo turbūt čia Medardui. Jo. Jo, dar jis lauks keletą taškų, nu, bet va, vėl klaidos, pilasi klaidos, per daug klaidų, nu, vėl ta pati, kur dažniausiai kartojasi, nuo kairės pusės Alfredo, nuo dantukų. Oi, čia fantastika, šitas jo bekampas tikrai yra nuostabus. Europinio lygio, jeigu nepasiūrėjo. Be abejo, jeigu jis sugeba vatį kaip dabar padaryti, tai yra tikrai malonu žiūrėti. Ir vėl ta pati klaida, ir vėl nuo dantukų, ir vėl už stalo. Reikia truputį žingsnį atgal padaryti ir atidžiau į tą kamuolį žiūrėti. Taigi, 4 taškai skiria Alfredą nuo antrojo čempionų titulo iš eilės. Dabar 3 taškai, 8-2 ir atrodo, kad Medardas, na, bent jau pastaruosius 2 setus tikrai turėjo, ko reikia finale, tačiau dabargi 7-ajame trūksta susikaupimo ir disciplinos. Na, ką darysi? Finalas buvo tikrai neblogas. O, ir vėl, fantastika. Vėl, čia smūgiai yra tikrai superiniai. Prilykstantiems tikrai aukščiausio lygio žaidėjų kairėje. Bet yra kitų trūkumų, kuriuos reikia taisyti Medardui. Tai judėjimas be abejo, fizinis pasiruošimas, visa kitka. Ir taip toliau taktika. Visa kitka ir panašiai. Na, bet mes matome jį tobulėjantį, kaip sakant, po pusmečio pasižiūri ir jau Medardas kitas yra. Nu, sakysim, garbingai pasipriešino, tikrai visi 7 setai, nieko negali pasakyti. Ir belieka jį pasveikinti su sidabro medaliu ir, kaip sakant, tikrai irgi yra didelis jo pasiekimas ir tiek. Alfredui trūksta tik taško. Na, bet kaip visi sako, dar nesibaigė šitas setas, ar ne? Vakarėlis dar nesibaigė. Jo, būdavo anksčiau stalo tenis iki 21 žaisdavo. Na, ir yra tokių buvę, ten mūsų savanoris garsus ir panašiai. Ten, pavyzdžiui, 20 tenai 5 pralošinėdavo. Ir sugebėdavo sugrįžti. Ir laimėdavo setą. Tokių istorijų mes žinom, bet čia nepasikartojo. Kągi, Alfredas Udra tampa 2016 metų Lietuvos stalo teniso asmeninio čempionato nugalėtojų, tampa jau 2 metus iš eilės, prisiminkime dar ir 2012 metų titulą. Taigi sveikinimai keliauja šiam sportininkui, turime
ir moterų, ir vyrų čempionato nugalėtojus. Prisiminsiu dar kartelį, kad moterų finale Eglė Stuckytė įveikė Kornelija Ryliškytė 4-1, na, vyrų finalas buvo žymiai įtemptesnis 4-3. Aš sporto komentatorius Rytis Kazlauskas norėčiau padėkoti savo kolegai Rimgaudui Balaišui, Lietuvos stalo teniso asociacijos prezidentui. Rimgaudai, ačiū Jums labai, kad buvote kartu. Gerai, džiugu. Lauksim, kada atvažiuos Europos čempionai Portugalai gruodžio mėnesį. Neminėjau turbūt dar, kad atvyks, reiškia, tai bus didžiulė šventė Lietuvoje, nes gruodžio 13 Europos komandinių varžybų atrankime būtent atvyks. Tą pačią dieną moterys žais su Čekiem, o vyrai su Portugalais. Taigi visus žiūrovus kalbinčiau iš visos Lietuvos tikrai atvykti pamatyti Europos čempionus. Tai ką, Rimgaudai, spaudžiu Jums dešinę ir tikriausiai iki susitikimo jau gruodį. Taip. Iki, mėlė. Iki. Tyras gurkšnis gamtos.